Bum! Blemba, hebrite, streamas praėjo geriau, daug geriau negu aš tikėjausi. Buvo aфиgenai daug žiūrovų, aфиgenai daug geros emocijos, aфиgenai daug hebros, kuri dalyvavo, tai šautautas jums, kas atvarėt visi su motais. Renginys iš pradžių gal šiek tiek draginosi, bet po to, kai įsivažiavo, buvo... What? Seriously? Tai va, didžiulis ačiū visiems, kas žiūrėjo live streamą. Kebra komentaruose nesakykit, oi, aš mačiau, tai šitas neįdomu epizodas. Yra daug žmonių, kurie nematė streamo ir norėtų bent jau streamo highlightus pamatyti. Tai va, hybridė, pasiemam čipsų pakelį, aliuko, vandenuko, nesvarbu, ką jūs jau geriat, tą pasiemat. Ir prieš leikiant į epizodą, norėčiau paminėti šio epizodo rėmėjus, kurie yra eneba.com. Patys geriausi gėjimai tau, tavo draugams, tavo mamytei, tavo tėveliui, seneliui. Ejau, davai pakomentuokit, kebra, ar turit kas nors senelį, kuris geimina? Tai va, jeigu jūs niekados dar nepirkot, pirmą kartą iš Enebos norit nusipirkti geimą. Pavyzdžiui, Fall Guys, mačiau 20 kainuoja, ne? Nueini į linką video aprašyme, pasispaudint to linko, kur sako euriuką dovanų. Tai jau tavo Fall Guys bus 19 eurų, dar jeigu naudosi kodą ROMIS, tai gausi dar papildomą 3% nuolaidą. Nebūk šlimbi, rimbi, rimbi. Nebūtinai pirk Fall Guys, bet kokį game. Jei pirmą kartą pirk iš Enebos, naudok tą linką, kur yra video aprašyme. Nebūk šmutski, urutski, vurutski, būtski, putski. Pasim geriausius gėjimus už geriausią kainą. Čipsus atidarom, gerimuką pasiemam, lekiam į stream highlightus. Pum. Visas renginio principas bus vadinamas Battle Royale principu. Visi tą pačią užduotį atlikinės. Kas atlieka užduotį, galbūt duosim kokius du bandymus tai užduočiai atlikti. Kas atlieka užduotį, tas automatiškai keliauja į kitą etapą. Jeigu netlieki, dėja iškrenti. Let's go, b**is! Baby, krači, mači, fiči, žiūrėkai, iki kebros. Ale! Būčio, už Lietuvą, vyrai! Grau gėlė. Opa. Aš tik daug nesitikėjau. Ejau, ejau. Kas vyks? Kur, žiūrėk, kaip motociklistas suvažiavo. Eik tu, na. Bet tai kai, kebros. Taip matome, atvyko ir pats organizatorius. Turbūt nustebo pamatęs tiek žmonių. Su motociklais suvažiavę. Už Lietuvą vyrai. Tai kai, dabar reikės organizuoti. O, rokis darau. Bet tai kai, kebros. Aš vėl nežinau, ką dabar daryti. Oi, seniukai, kiek, aš žinau, aš matau pats. O, kiek čia kebros. Įmatytų, įnematytų. Eit, koks čia, žiūrėk šitą. Super herojus. Super herojus, darau. Nekai plaukai išlipė. Kebra, aš nesitikėjau, kad tiek suvažiuos. Sakau, važiuojam renginio vietikę. Gal bus. Gal bus koks vienas kitas, tiek jis suvažiavo. Čia bazarai vyksta, aišku. A bus galima organizatorių vėliau pašnekinti. O, sveiki. Kokią norėtumėt? Nežinau, vėliau, kai turėsit laiką pašnekinti, trumpą interviu. Tai davai, šaut, galim dabar. Taip, labas vakaras, Los Santos mieste, sveikinasi su jumis Hugo Silva, reporteris. Šalia manęs stovi Ginteris Varinis, šio renginio organizatorius. Ir bandysim pakalbinti šiek tiek. Norėčiau pradėti šiek tiek nuo jūsų praeities. Ar tiesa, kad atvykę į miestą pradžiai pradėjot nuo mafijos veiklos? Nežinau, kiek čia gal daug sakyti, kiek negal sakyti, bet buvo įvykių, žinok, kad pradėjau biškis. Kaip sakai, ne į tų vandenį bridau. Supratau. Vis dar palaikot kažkokius kontaktus? Kaip ir norėčiau tokį labą konfidencialį informaciją palaikyti savo, bet kaip galiu kažkiek ir pasakyti, žina, su kuo palaikau, su tau nenutraukiau. Žina, kaip saka, mafija ne mafija, ten ir labiau šeima, kaip jau vien kart siūlus susiuva, kaip sak, žina, siūlai susivykit, jeigu jau siūla susivėja, bet painiusi. Teko girdėjau kažkiek ir kalėjime jums pasėdėti, už ką ir kiek laiko? Apsisuko atgal, pasižiūrėk į visus kiebra čia. Tu galvoji, ane ir sėdėjai. Čia rimt kentą susirinkė. Supratau. O kiek laiko jūs ten praleidot? Ai, aš tai neilga iš tikrųjų. Kelis paras buvo uždarytis, nes ten... Nenori daug kaziolinti, žina, bet...
pareigūnai, net aplink vamulim sučiupti ant rimtą reikalą. Supratau, o vis dar palaikot kažkokią nusikalstamą veiklą, kaip supratau, kad rodėt čia kaip visą jūsų hebrą. Tu viešą per transliaciją tokį informaciją trauki, žinai, gal aš pasiliksiu to informaciją sau, žinok. Nesakys, kokią šveiklą dabar palaikau, aš dabar užsiimu renginių organizavimu. Esu švarus kaip Mike, kapau Mike. Aš būtent ir norėjau klaust, kas pastumėjo pereit nuo mafijos, nuo nusikalstamo gyvenimo prie renginių organizavimo. Tai čia nežinau, kiek paėstus tas renginės pirms mano renginuks. Arba bus arba bus vienas iš dviejų. Tikriausiai, kad bus Jau greičiausiai antras variantas. Norėčiau pasakyti, kad parenginę aš irgi esu pasiruošęs paremti jūsų renginį. Tai dar turbūt susisieksim. Jo, gali po renginį galės dar vieną interviu iš žmonės ir gal iš laimėtojos paimti. Jo, būtinai. Nu, tai gera. Dėkui tau, susimatysim. Dėkui, Gintarį. Kol kas, iki. Davai. Iš Gintario, intervą paėmė. En, pasisveikint su visą kiebrą dar greit prabėgsiu. U! Na jėk, neužmušam, sesu. Kon, judam kiebra po biškį. Labai vakar. Momentai. Neįžeidinėk, tvarkingai, aš nekiekit. Mūrykit mane, davai neįsim, mūrykit. Ui, kiek kiebros lekia. Ai, tai kaip suprantu žiūrovų, ai, yra privažiavusi biški žiūrovų. Bus sunku suvaldyti šitą renginį. Reik užsirakinti savo motociklą. Aš čia kaip suprantu, kaip žiūrovai, čia bus pasaulio pabaiga, kibrite. Pasaulio pabaiga. Vaikytai. Kažkas išsinešė į orą jau. Pasaulio pabaiga, kibrite. Pasaulio pabaiga. Kas čia suspaudino? Eik, kas čia per daug? Čia kažkas... Nu jo, teisingai sakyt, kas išgyventas perėnį kitą etapą. Buai. Tai jau vis normalia, medikų ir sutvarkys reikalus. Man reik savo motociklą atgaut, kur yra mano motociklas, god damn! Jo, čia bus reikaliuko, a čia mano motociklas yra. Uuuu, pastrauk, brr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 r
Kirilai, ką tu darai, seni? Jebri, tai jau pradėsim judėti į pirmąjį lokaciją, tai ramę važiuojam, neblūdijam, gerai? Ui, važiuojam į pirmą lokaciją. Aik, tu pažiūrėk, kas čia vyksta? Aina, nafik, jebra. Nežinau, bet aš garantuoju, toj koks nors čia nusidauž. Gerai, pirm šitą nukraštą, kas esat, 5. Tai lekam, enam, sumulim. Jo, ramė. Tai va, jūsų pirm šuolis. Peršaukti kitą pusę. Bet ramė, jebra. Visi važiuojat po vieną, nesimaišot viens kitam. Važiausiam atgal, galite įsibėgėti iš kiek norit, apskaičiuokit kiek jums reikia greičios. Ir kas peršoks, tas peršoks. Tipo ant to kalno, ne? Jo. Kas neperšoks, tas iškrent. Kurė, aš tai akrobatos ir visai. Ne, čia eik peršok, šokį veidę. Gerai, viens. Tie du peršoko. Gerai, kiti 5, pasiekit, molim. Mata? Jum reikės peršokti kitą pusę. Kas neperšok, iškrent. Nu, gerai, šit perlikė. Iš čia jaučiu geriau, ne, kebro žiūrėti. Opa. Drąsiai. Davai, 6 šį kartą paimsiu. 6 atvažiuok. Iš čia dabar žiūrėsime, ne? Davai. Pirms perlink. Opa. Wow, virš Ginteriaus. Kaip tam pasisekė? Okei, vienas mačiau, kad nusivertė. Okei, kitus 6 važiuojam. Dėkui tau, seniai, už 10 euriukų. Čia greičiausiai visi peršoks. Iš tikrųjų, kas šito neperšoks? Aš neturiu atsakymų. Nes aš šitą spotą bandžiau 100 kartų ir visus 100 kartų peršokau. Nu tai davai, 7 dabar. Medikai ten atsistoja, vyksta. Reikia, kas čia dedas?
Opa, vienas normaliai. Čia pirmą, gal kaip sakau, visi perės. Tuoj nuvažiuosim į antrą. Prasidės vis pridėlai. Gal peršokote dviesę, ne? Gerai. Uai. Nu davai, viskas likot. Nu ko, ginti ir tirgi. Opa. Nu ko, kebra. Maladėts, pervažiuo. Jaučiu vis perėjai kitą etapą, ne? Nu, čia buvo kap du pirštą. Čia tramplinuks buvo kap du pirštą apmyšt, kap sak. Tu jau daug sekundų per GPS susiras, kad kur ir antrą veitą. Nu, pasiruoš visi. Judam. Davai, ramė, lėkam. Gerai, čia bus. Įveinu šoną dalyvės išsirikiaukit. Blemba, negalvau, kad bus sudėtinga. GTA renginis organizuotis taip. Bet aš suprantu, pažiūrėk tiek žmonių. Aš nesitikėjau tiek kebros, kad atvarys. Didelis respektas, kad palaikot. Didelis respektas, kad tiek žmonių žiūri. Ir didelis respektas, kad kebra gan tvarkingai. Tikrai gan tvarkingai, galvojau, bus blogiau. Kebryti, kas stovo teilį atsistojo normalią, tai vat jums ir respektas didelis. Tai kur važinės, man atrodo, aš anstojau diskvalifikausiu. Rampą matot visi, ne jau kap supratau. Jo. Nu tai va, tai jau čia eilės reikės siūsti visus po vieną ir aš ten nuo galą pradėsiu ir čia jūs būsite labiau pabaigti. O tai ten ant stogo reikia užskristi? Jo, reikia užšokti ant stogą, ką užšoksi ant stogą, gali ramę nušokti ant stogą ir ten kur nors prie gangarą gal susistatykit vėl į eilutį. Kas ne už nušoks ant stogą, tai jums labai mėgtis. Jo, šims, tu šitą su numeriu ant motociklo, okay. Kurie 130, tu pradėsi. Nu davai, kebra, tep atsakinga, ką veins nulek ir tep iš eilutis po veiną ir važiaut. Įsibėgėt gali užsiimti kiek nori savo veits iš ten iš galo, bet reik pravažiauti tarp mechanikų mašinus ir tos fūras ir tada teisė unto. Čia, pavyzdžiui, tep. Opa! Opa, Ginteris! Dailė! Opa! Yra, maladėts! Opa, viskas. Yes. Jo, tas panais nebišėmi kietą etapą. O, neužkaitau, neužkaitau. Ne, nukrit. Ai. Beveik. Opa. O, nu, tvarkinga. Turim. Oi. Kas apsisuko už 180 laipsnių? Jau papildomų reikia, kaip sakant. Papildom taškų. Oi, kas per paskutinį sekundę. Oi, jau. Opa. Ejau. Gal susipras? Jo, vien susiprato. A, tai respektas yra šitiems administratoriai konfiskuoja motus tų, kurie neperšoka. Respekt, o čia tai geras. Čia tiesiog simple dalykas, Ernestas. Respekt, ačiū labai. Kitokie pasikalbėjai. Oi. Net reikės peršokti per lėktuvą. Jai, bičiais. O čia kebros daug nepataikės, nes peršokimas yra plonas. Tai gerai, važiaukit kur nors toliau, išsireikiaukit, kas nors pradėkit reikiuojam liniją, vis tiek gražią mokat. Davai, kebra, paklausykit dabar. Bus paprasta, liks veins, jeigu kas nors neišgirdot, veins kitam perduokit informaciją. Ten taip, kap važiausit, įsibėgėt reikės iš tos pusės. Ir tarp dviejų mechanikų mašinų ir toks siaurs tramplins. Tai per tavo trampliną reik peršokt lėktuvą. Kas neperšoks arba nepataikys ant trampliną, krent iš ir nepateks į kitą etapą. Tramplin. Nu, visi jūs turit numeriukus ant motociklų, tai sakau, miestelį meras sužiūrės ir sutvarkys. Aš galiu pirm pavyzdį parodyti. Nu, davai. Ginteris rodys pavyzdį. Pala, Ginteris pirmus du įveikia pats. Tai techniškai Ginteris į kitą etapą išeina, a ne? Kebra, reikia nepasišiukšlinti prieš... Nu, gavai pinigų. Kiek čia? 25? Kiek tu permetė? 250 tūkstančių. Į laimėtų jau? Mhm. Seniuks, heavy flow, respect. Tai čia prizinis fondas beveik bus milijonų. Nu tai čia kaip norit, galit ir savo kažką pasirinkti. Ne, aš visko perdus laimėtų jau. 205 gabalų in-game valiutos permetė. Tai pirmą vietą, kas laimės čia konkursą, pusę lemo gaus. Nu ką, Ginteris rodys pavyzdį, tikiuosi neprisidau. Let's go, bitches! Pasitrauk, mechanics!
Oi, baby. Easy. Easy, easy. Visi matėt. Nužiaušom. Nu, važiuoju. Nu, gerai, tai tu pirms nuo tavo pusės pradėjom, varyk. Nu, užsives. Pataikys? Oi! Jei nepataiko, tai labanai. O! Šitą pavažiūrė. Vos. Žiūrim kitus, davai. Šip! Kai man gliučina, yra, man atrodo, desingas. Atrodo, kad nepataiko, bet peršoka. Nes jei rimtai nepataikys, tai nepataikys. Tie dviesi varo, jie vis perina į kitą etapą. Ar ne per gerai Hebra vairuoja? Gal aš ir mano vertinis buvo Hebra. Okei. Pirms, 1-6-3, krenta lauk. Ai, žiūrėjau, jau paėmė. O, dar viens. Matai, krenta jau, jau krenta. Jis po vieną atsirašo. O, bučiukai varo, normaliai. Ne per lengva, matau komentarus rašo. Žiūrėk, va, per lengva, kai trūtijo. Viskas, 35, lauk. Oi, pats kalts, jei nusileido, tai nusileido. Ui, nu peršoko, ką galiu pasakyti. Čia kažkoks glitchas buvo. O, žiūrėk, Hebras tvarkingai į eilutę sustojo, išsireikiavo, patys susibendravo. Respekt. Oi. Vsio, pacan. 1-5-8 neperšoko. Motociklas. Vis žiūrėk, tai reanimacija. Shit. Šitą reanimaciją iš karto. Oi, dar vienas. Netrukdyk, tu jau šoka. Okei, tuoj bus tokia vieta, kur niekaip nepereisi kitą etapą. Nu, vyra, judėsia mane jau. Žiūrėk, už tiltą visi reikiaukitės, kito pusė. Visi dalyvė už tiltą, kito pusė susireikiaukit prie tuneliaus. Važiuok. O, gerai, ką tu nori? Šitak. 48, konfiskaukit motociklą, nemokėjai važiuot nereik. Tai va, kaip suprata, čia bus rampa. Tai aš čia jaučiu atsivešiu irgi po kelis dalyvis. Nuo vidurio tilto užtenka įsibėgėti. Gerai, varau paaiškinti. Ramiai. Geras, darau dalyvę. Parodys tau rampą. Čia varysim vėl pukelis, pukelis, pukelis. Žiūrėk, bus dabar tep. Žiūrova visi, enam už tiltą. Kas žiūrovą esat, pasiklausykit kitų žiūrovų, kad reikia ir on tiltą dabar, a nežinu, kur reikėt žiūrėti. Inter. Lekam, patsana. Lekam. Čia reikės, žinokit, pavažiaut visiems, sakau, vėl važiuokim pupinks. Kas čia dabar eilė sustoja esat, tai pavažiuokim, kartu su manim parodys, ką reikės šokti. Šuolis turbūt atliks čia. Atsiminkit tau akmenį, tai nuo akmens į dešinį. Turi peršokti kitų pusę. Easy, dviesa. Toj busėm. Tai, o įsibėgėti Hebra nuo tilto galo, nuo kur pradėjom, nuo ten galės bėgėtais. Tai gerai, važiuokit, išsireikiaukit ir galite atvaryti. Nu, dabar tikrai ne. Dabar susitiksim, kuomet nors, aš net ir laik, dabar žiūriu šitą Hebrą. Bum, neperinks, čia jau daug Hebra neperinks dabar. Pasimėlsiu, man atrodo. Opa, vieną turim, vieną turim, perėjo. Tik kad atšokti. Nu, peršokti į kitą pusę. Iki paleto, tai. Opa, nėra. Labanaks. Tu atviesi. Opa. Bet žiūrėk, tas, ne, tik galinis nukrito. Skausmingai. Vairuotos lika. Vairuotos nepsėdė. Tai čia skaitas. Nu, tai skaitos, vairuotos svarbiausia. O, perin. Čia sutvarkys, daug dar sykį, man atrodo, už miestelį merą užkliuvo. Gerai, važiuoju aš pakviesti kitus. Gerai, kiti 5 pasiruoši. Žinokit, neslėpsiu, čia rimtesnė rampa. Iš paskutinių 6 važiavus tik 2 išėjai kitą etapą. Senė, Emi, kaip tau, dėkui. Čia. Dėkui tau už supratimą, Oi, žeknojam. Ai, įsimūrė į uolėlės.
ji. Toks net nepataikė. Labanaktis. Žadnuojam jis. Nu kas, kiti penki pasiruoš. Iš šitos gvardijos tik vienas, man atrodo, peršoko. Ginteris grįžt į kalną, Ginteris be problemų. Tik trys yra išėję į kitą etapą. Čia jau toj paaiškės, man atrodo, greitai nugalėtų reikia. Tu patys tai vienas, man atrodo, tai va. Pam, nebė. Nu, končia, rek pasveikinti, kiek mūsų ir perėjusi. Aš paskaičiausiu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tai 10 mūsų, ne? Žmonės neskaičiau. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nu, aš 10 motociklų matau čia. Jo, 10. Važiausiam į kitą tašką. Bus netoliai oro uostą vėl. Čia šito jau čia nieks neperės. Nu ko, užsižymėjau GPS, važiuojam, ne? Papyps. Gerai, visi dalyvė klausykitės. Jeigu apčia degalų nėra, reiškia užgesi ir diskvalifikausiam. Žodžiu, matot visi laiptus, ne? Važiausi ten teisę atgal už to ženklą ir reikės peršokti per tau būdelį, per tau praėjimo piščiųjų, un to stogelį kito pusė. Tai čia dviesi nėra šansų? Nežinau, jūs iki finalų beveik daėjo dviejau, tai žina. Aš negaliu nieko pasakyti. Kur turit netoli? Tai davai, važiuokit ten atgal, pasirinkit pats atstumą, kai reikia įsibėgėti. Ir mėginkit, aš iš čia žiūrėsiu tada jau. O čia Hebrai tos laiptus mūrisis. Hebra net nesupranta, kad taip ant bairio atvažiavęs. Kas čia dar? Važiuok iš šalin, važiuok iš čia, ko čia dara, b***? Ne, negalima atsidėti. Ko tu dara? O! Yra! Peršoko, pats pirmas. Peršoko! Tu iš dviejų? What? Kodėl man taip neišėjo gerai? Bum, vis baigės. Žiūrėt, jie dviesia, ar pereis? Ar pereis? Jaučiu pereis. Yra. Tie dviesia gerai stumia. Jie sako, mes dviesia eisim, nu ir varykit. Ne, koks čia nemačiau. Bet čia atkris, bet čia visą pravaro. Vis tiek su to visu baigčiu. Kaip tik gabarai. Ne, da šoka. Trys jau pravarė. Nežinau, čia jam sumaišė. Jo, duos antrą šansą. Neperšoka. Koks čia nemačiau, vėl buvo numirs. 207, pagaliau. Oi. Ką šis susigliūčiamis kažkas? Nesupratau, jaučiu peršoku. Agirdit, patsana? Nušuokit, un žemės, kas perėjo. Tai un monis. Tai mes 5 perėjot iš 10? Jo. Nesitikėjau. Nu gera, davai tada, vyruka. Blemba, šitiems bičiams jau kur finalė topė yra, jau didelis respektas. Bet sorry, kebra, Battle Royale, pirmą vietą pasiema viską. Čia. Tokie pasikalbėjime, 5 euriukai tako. Laimėtojai padovanuosime 2 pakvietimus į pasirinktus kitokius pasikalbėjimus. Really? Oi. Gerai, to aš pranešiu, kebrai. Prie prizinių fondo dar vieną prisidėjo. Žinu tokio laidą, kitokie pasikalbėjimą. Jie. Aha. Tai savo pasirinkti kitokius pasikalbėjimus gausi 2 bilietus. Opa. Davai, sigūčias, tengiamės. Palaukit, tu jau suras žemėlą, apie kur važiuojam. Draugai, mylėjai, nulipkit nuo motociklų. Čia yra legend spotas, čia yra geras tarpas. Į kitą upės krantą. Tai va, ką apie supratot jau, ne, ko reikės daryti. O tu žalį rūtą, saka. Ne, čia žinok, jau ne žalį rūtą, čia jau yra geltono palmių nususius prikrūma. Kur? A čia visi jau 5, ne, matau. 5 tik buvom, tiesiog. Oi, bėkit, sprogimą! Tau čia ką vaidenasi, Ginterai? Pragaras ant ratų! Veizėk, degantis, šitą tas... Nikolas Keidžas iš to, raitelis, kur yra ant su kosmo. Ech, tu, išsireikiokit, nežinau, išsiskaičiaukit, kas pirms, kas antrus, kas trets patys. Nu ką, top 5 liko, prizinis fondas, pirmai vietai,
pusę milijono in-game pinigų ir du bilietai į kitokius pasikalbėjimus, savo pasirinktus, į kokius nori. Dalyvė, girdit? Girdė. Nu, išsireikiaukit ir galit startauti. Ką? Paskutiniai top 5. Jeigu iš pirmo vėl kažkas peršoks, nes jau tipo 5 geriausiai. Nežinau, nežinau. Pareina vienas, pareina, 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 pareina. Nusidaužė. Atleisk, brolau, peršokai, bet nusidaužiai. Nu tai. Tas įprūda. Kas čia perėjo per gatvį? Ir tu nusidaužė. Ne, peršoko. Okei, vienas peršoko. Nu, tu neperšoksi. Nuskrit, nukrito, nematau. Tie dviese! Ir! Ei, kaip gaila, kaip gaila, kaip gaila. Pritruko vyrams greičio. Man atrodo, du peršoko. Tai tiems dviems reikės kartuoti dar sykį. Man atrodo, vienam reikia duoti antrą šansą. A, ir dar nugalėtui, matau, Romuvos pagonis komentuoja, sakė, Liptonas, vienas iš mano moderatorių, duos 2500 in-game kreditų, kur galit naudoti visokio mašinėlę nusipirkti ar dar ką nors. Palaikim. O, žiūrėk, tas tokį dar liuktą. Iškupiškė. A, čia tas viskas nusidaužė. Du peršoka, bet nusiverti. Tai jeigu nusiverti, nesiskait peršokams, kurie išsilaikyti ant ratų. Davai, iš šono pasitraukti. Vyra pasiruošė. Jo. A, vyra pasiruošė? Jo. Pasiruošė. Pradykit kuriam. Gerai, leidims daug 14, šauk. Kursti. Gerai, laisvus kelias. Oba! Perpus. 14. Sveikinimo 14. Perėjai, gerai. Second flag, 130. Opa, pipa. Jeigu 130 iš tikrųjų buvo kritęs, jis ką tik ir krito. Ai. Nu, 190 pasiruošęs. Pasiruošęs. Gera, kelk laisvę. Let's go, baby. Peršok. Opa. Gera, vyra. Dvi jau peršukot. Grįžtat atgal. Dar syk šoksit. Tai gera, vyra, 190 pirms varys. Jau varo per šoku. B**tunt jau atkalis sistemėlį. Nice. 14. Kelėlis, tolimas kelėlis artims. Šauk. Vos, vos. Nu, vyra, grįžtam da sykį. Tai gerai, dabar pirms 14. Ja. Davai, liek. Nu. Eik tu. Vos, vos. Šiut, šiut. Nu, 190. Kada pasiruošęs tada šau. Pala, bet tikrą ne ekstrasensą. Tas ir k**ščias. Visi man. Davai, vyra, dar kas. Smukinė. Ir. Nu, 14, šauk. Va. Šitas k**ščias laikas. Ir išsilaik. Nu, gera. Važiuojam į lokaciją kitą. Nu, davai, vyra, priimkit sprendimą. Jau visi lauk dabar, ko padarysit ar dalin. Aš neužsako. Nu gera, tai tada varo tik į nesidalinatą, ne, kas laimės tas, supratau. Davai, mažesnis numeris, 14, pirms ir davai. A, pasiruoš, vyra. Čia. Leka, vyrukas. 14 numeris, peršoks ar neperšoks. Jisai labiausiai norėjo dalintis. Čia toks ginčitins, on situora, on nusilendina gera. Palauk, pažiūram, kap nusilendins 130. Techniškai galėtų užskaityti tokį. Pasakai. Nu, 14 jami. Jo, šitą tokį. Jo, nes on slendinam turėlį, tas jo. Turėm nugalėtoją! Tup, tururup, tup, tup, tup! Ar atsigau 14 numeris? Maladės! Šitą, eisi! Opa, b**, eini į krūtinį! Supergali, b**.
Sakau, p***a, dėkui. Ejo, ejo. Davai, jau čia reporteris norės paimti štais interviu, irgi karšta, šalta, žinok, turės šneki ir bakuriuks. Nu, kur Adam ir reporterį, pasakyk, kur geresnis taškus paimti interviu iš nugalėtojos. Taip, gal grįžtam ten, kur krušolis buvo. Nu, davai, varam. Ala. Pergalė, oj, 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 šitą šokėją, visokiai. Saibys, jebra, rankinukas, saibys, saibys, ačiū, jebrai. Ačiū servo administracijai, kad pavarė taip. Alvaro vardas į nugalėtojos. Nu, klausk. Na, kaip praėjo renginys pačiam iš savo pusės? Pats irgi dalyvavot? Jo, dalyvavau šitą prito šlaitį, tau jeglika puplį jau veinai baigęs mums pasirodėms. Bet atvira pasakysiu, renginys gavos, nu blech, muh, geriau negu tikėjaus. Pradžių buvo sunkuoka, bet kai įsivažiavo, dysi, žina. Atsiprašau už kiks mažudžius. Viskas gerai. Dalyvių turbūt irgi daugiau negu tikėjotės. Kaip skrusdėlių, žinok, miški. Nu, iš viršaus mačiau, kiek tų skrusdėlių buvo. Gerai, kad žinok, per šuolius tavo iš viršaus į tavo sraigtą, tu skrusdėlis nesulinda. Vienas buvo biški užkliuvęs. Nu, sakau. Nu, kaip nugalėtojas jaučias? Nu, da, sak, pilns kelnis. Smagi. Na, gir, kap tau ir pilns kelnis, smagi, žinok, atvirk, mum ką pilns kelnis būn, ne, nėra smagi, žinok. Noriu padėkoti Gintarė, Emiliui ir Jonui, supratau. Dėjau, ejau. Ką planuoju daryti su laimėtų prizu? Tas bičas neturi mikrofono, jis rašinėja. Tai taip palaikė, kas čia mechanikų hebra esit? Kaip ir rašė, kad Gintaris, tai tau turbūt dalį atseks. Emiliui Jonui. Ne, mūn nereik, aš iš savęs daug dalį. Dėkau tau už reportažus, tikiuosi neblogą gavos viskas. Nu, daug prifilmavau, nežinau, kur tiek reikia sukišti viską. Iš gyvenimo patirties ir, žinok, kišk. Aš įsivaizduoju. Gera, hebrytė, davai, dėkau už dalyvavimus, dėkau už reportažus. Varau, aš mėgoju, aš šį vakar čia mėgoju tų skrumus, tai susimatysiam, kiek dainu susieksim. Labana, gera polisė. Davai, Gintarį. Gintaris, viskas, čia į krumus, kas čia dar skambina Gintariui. Unknown numeris, nekelsiu, sorry, hebrytė. Didelis respektas, hebrai, kurį padėjo sukurti tokį renginį. In-game, wow. Ačiū Kibrytė, ačiū Eclipso servui, ačiū žiūrovams, ačiū donatoriams, ačiū tiem, kas paspaudėt laiką. Apigienas vakaras, geresnis nei tikėjaus pats, žiauriai smagu, žiauriai daug dalyvių. Jėga, jei dar nepasuskraibinai, paspausk tą mygtuką. Peace, čiau, žygi dėkui.